Šiemetiniam čempionate lietuvaičiai be pralaimėjimų atžygiavo į aštuntfinalį. Paklausime vilniečių, ką jie mano, ar Lietuva pateks į finalą? Nu, labai būtų smagu patekti į ketvirtuką, tai manau, kad būtų geras rezultatas. Trejetukas, pirmą vietą turbūt Amerika, antrą mes ir trečią, kas ten dar liko? Ispanai, ne, ispanai ketvirtą užims. Pralaimės pusfinalį. Galbūt Rusija, ja. Lietuviai. Lietuviai, kad išeis trejetuką arba ketvirtuką, tikimės, bet aišku, būtų gerai ir pirmą ir antrą vietą, bet tikiuosi pirmą. Trečią. Kodėl? Gerai lošia. Nu, manau, kad tik į šitą penketuką turėtų papulti. O kodėl ne aukštesnė? Nu, nežinau, labai šiaip stiprios yra komandos. Nu, taip, tegu trečia būna. O, sunku pasakyti. Trečia. O kas turėtų būti pirmose dviejose? Amerika ir Ispanai. Aš nežinau, kaip ten jiems sueina tie visi, bet tokia mano spėjimas. Pirma, tik tai. O kas dar gali būti trejetukyje? Nu, nežinau, gal Ispanai. Ir dar viena komanda? Sunku prognozuoti. Na, manau, jeigu laimėjo tiek, tai manau, kad laimės ir toliau. Tai ar gali patekti į trejetuką? Manau, kad taip. Kuri vieta? Galbūt trečia? Pirma. Nu, tikiuosi. Labai tikiuosi. Tautiečiai Lietuvos ekipai prognozuoja aukštas pozicijas ir tikisi, jog jie užims antrą arba trečią vietas. Beje, yra tikinčių, jog Lietuvos krepšininkai pasipuoš aukso medaliais. Nuo šių metų rinktinės daro jauni ir perspektyvų sportininkai, dauguma jų jau spėjo tapti tautiečių favoritais. Koks mėgstamiausias jūsų žaidėjas? Kleiza. Kodėl? Nu, kad jis gerai žaidžia. Gražus prasiveržimai, aštru žaidimas. Nu, kol kas gerai pasirodė Mačiulis. Jeftokas kartais. Nu, aišku, kaip jį dabar pavardė užimšau. Kleisaga? Taip, taip, taip. Net nežinau, man jie visi kažko imponuoja skirtingai. Na, tikėkime, spėjimai bus teisingi ir mūsų krepšininkus lydės sėkmė.